Čia yra pirmas mano vaidmuo, pirmas tokio lygio projektas, kur reikia labai labai išlipti iš savo komforto zonos ir kovoti su savim kiekvieną dieną. Man tikriausiai sudėtingiausias dalykas yra tai, kad gyvenime aš nesijaučiu aktorė. Aš visą laiką kaip tik esu tas žmogus, kuris sako viską tiesiai, taip kaip galvoja, taip ir elgės. Ir čia tu turi įsikūnyti visiškai kitą žmogų, į visiškai kitas emocijas, į visiškai kitą laikmetį, į visiškai kitą situaciją. Ir tai yra be galo sunku padaryti, kai tu neturi tam patirties visai, bet dirbant su tokiais profesionaliai žmonėm, su tokiais žmonėm, kurie suka stampuodę labai labai daug metų ir žino visus triukus, man yra tikrai labai didžiulis, na, pranašumas, sakyčiau, nes labai daug galiu iš jų išmokti, labai daug gerų patarimų gauti, kurie man pravers ir visai kitoj sferoje, galbūt visai kitam, visai kitokioj scenoj. Ir iš tiesų džiaugiuos, kad gaunu labai didžiulį iššūkį šitam projekte ir galiu pamatyti pati, kaip sugebu susidoroti su sunkumais, kaip sugebu įveikti savo aukščio baimę, savo vaidinimo baimę, kaip išprovokuoti savį emocijas, kurių galbūt tuo momentu tu visai nejauti. Ir tai, man atrodo, labai labai įdomus gyvenimo momentas. Iš esmės, panašios esam labiausiai tuo, kad abi esam labai emocionalios, abi nemažai išgyvenusios ir man atrodo, vis dėlto sunkiausia yra tai, kad mes skiriamės. Jinai labai, labai tokių gyvenimą keičiančių, man atrodo, momentų perėjusi, tiek vaiko scena, tiek mylimojo scena, tiek gyvenimo vienai ir susitvarkymo su iššūkiais vienai scena. Tai yra man visiškai nepažįstama, aš niekada to pati neišgyvenau ir už tai labai daug reikia pastangų įdėti tam, kad tu įsigilintum į tą veiksmą, tam, kad tu įsigilintum į tą žmogų, į jo gyvenimą ir į tą charakterį. Bet režisierius labai puikiai moka apibūdinti mūsų vaidmenis ir labai padeda man su tuo. Tai džiaugiuos, kad galbūt ir savy išmoksiu atrasti tą naująją Mariją, tą truputį pamišusią, truputį kitokią, truputį daugiau išgyvenusią, bet su atvira širdim, su didžiulė meilė žvelgiančia į savo mylimą, į aplinką, į Lietuvą, į savo gyvenimą.